Buvom nutraukę šitą monologą trumpą dėl to, kad du žmonės pranešė, kad nesigirdė. Patikrinom per kelis instrumentus, na, per kitus prietaisus. Nu, pas mus veikia puikiai. Nu, Gžegožui niekada nesigirdė. Tai arba aparatas kažkas. Tai aišku, reikėtų nupirkti elementarią techniką, tai yra pajungti per ausinės, bet tame ir skirsis. Va, būtent man neįdomu žaisti vadą, jeigu kiti nedaro nieko. Tai aš įsivaizduoju, visą laiką, bet kokiose struktūrose yra dalis žmonių, kurie tik stebi, o kiti, tai kiti organizuoja, kiti tenai idėjas generuoja, tai visur taip. Bet aš įsivaizduoju, tos problemos turėtų būti sprendžiamos taip. Tarkim, dauguma nusprendžia, kad reikia kokybę patobulinti. Žinot, kad finansų nulis, kolektyvas pabyręs visas, tai tai reikėtų pradėti daryti. Jeigu problema yra, tai susirenka tie žmonės, kuriems įdomu, ir tada jie sprendžia tą problemą. Vadinasi, reikės nupirkti kažkokių elementarios įrangos, jinai yra pigi, bet organizuoti reikia. Ir tiesiog girdėsis geriau. Tai va, kitaip tas nesispręs, nes jeigu aš dabar pulsiu pirkinėti, pavyzdžiui, kažką, tai na, patobulint garsai. Nu tai viena bus tas blogai, kitam bus anas blogai. Reikia spręsti kolektyviai ir tada kolektyviai šalint trūkumas. Taigi pratęsiu toliau, nuo ko baigiau. Baigiau aš tuo, kad keisis veiklos pas pobūdis. Nebus reiksmingų, triukšmingų gatvės renginių, akcijų. Kadangi tie dalykai, ypač dabartiniam laikmetį, yra ne tik rizikingi savaime. Tai yra valdomi struktūrų. Tai saugumo struktūrų, policija, kas nori. Galės surežisuoti, kad čia va sumaišti kelią. Dar esant baudžiamom bylom. Bet to jos labai gazdina žmonės tokie, esant totaliam pasiklausimo, dabar vajui, kuris yra, tai eilinius narius labai gazdina, tai jie tada šarakinasi į šonus laksto. Tada dar iš kampų žiūri, kaip čia baigsis geriau. Taip, kad mes geriau iš viso tokių nerengsim ir nedarysim. Veikla bus solidesnė, ramesnė, nuosaikesnė, bet tai nereiškia, kad jinai nustos. Ir per tą laiką, kol nieks nieko nematė, jokių renginių nebuvo, vis tiek vyksta telefoniniai skambučiai, kurie be abejo irgi dar pasiklausomi visi. Mums demonstratyviai su Erika pranešė, kad dabar, žinokit, jūsų niekas neklausys, jau neklausys. Tas buvo padaryta taip demonstratyviai, kad aš neiškentęs paklausiau tyrėjos Astos Pilkienės. O iš naujos bylos, kur mus niekas neklausys ir nieko neseks, naujoj toj byloj, jūs būsit tyrėjai? Ne, tikrai ne aš. Pasakė, taip, kad būkit ramus, vėl fabrikuos naują bylą kažkokią tai, ir dar. Taip, kad reikia išmokti dirbti naujom sąlygom. Tai yra minusas tas, kad žmonių skaičius, kurie atsargesni ar bailesni, nu verslus turi, tai turi ką prarasti labai daug ką. Tai jie bus iš tolo daugiau žiūrės. Nu, o kita vertus, tie, kurie, kadangi mes nieko nusikalstamo nedarom, ir na, veikiam pagal konstituciją ir įstatymus, nu tai narsesni žmonės tie, kurie tvirtesni iš vidaus, na ir mažiau turi ką praras galbūt, tai tie ir susicementuos labiau, čia yra paprasta. Va, bet mūsų darbo stabilumas, va, kame yra bus, yra programa minimum ir programa maksimum. Programa minimum, tikslas, koksai, tai yra išlaikyti apskritai tą, na, kairiosios, tos kairuoliško to judėjimo tą kryptį apskritai, nes daugiau tokių nėra tiesiog Lietuvoje, neegzistuoja. Va, o tai jau vis tiek bus pasiekta bet kokiu atveju. Jeigu net ir, nu, uždarys mūsų į kalėjimą su Erika, nu tai kas, vis tiek atsiras kiti, kurie tą palaikys minimalią kryptį, o paskui vis tiek anksčiau ir vėliau išeisim iš kalėjimo. Nuo programa vėlgi maksimum, tai yra sekančių metų pradžioje jau būtent sekančių metų pradžioje įkurti partiją. Ta partija bus, kai bus kuriama, kam ir reikalingi prezidentiniai rinkimai. Prezidentiniai rinkimai reikalingi dėl dviejų priežasčių. Pirma, kad legaliai
keldami Eriką Švenčionę nuo teisingumo aušros, mes ne tik tai toliau tęsim tą idėjų plėtrą, bet ir visiškai nieko nebijodami, veikdami įstatymo ribose, rinksim partiją. Rinkdami parašus už Eriką, mes rinksim teisingumo aušros partiją. Kaip jinai vadinsis, čia kitas reikalas, bet tuo pagrindu bus kuriama partija, programos tos pagrindu, kairiosios programos partija, tą pagrindu. Nu va, o paskui, čia net ne tiek svarbu dalyvavimas finišo, ar mes pasieksim tą finišo tiesią, ar nepasieksim. Finišo tiesioji tai yra tada, kai jau bus su visais kitais kandidatais surinkus 20 tūkstančių parašų. Tai nežinau, ar pavyks tą pasiekti, stengsime mes aišku pasiekti tą lygį 20 tūkstančių. Aš du kartus tą dariau, man nepavyko, bet abu du kartus dariau, nu, paskubom. Vieną kartą su signataru Rolandui Paulausku, antrą kartą man, tai man tai iš viso paskubom buvo. Signataru Rolandui Paulauskui pirmą kartą iš viso gyvenime rinkau, tokį didelį skaičių parašų. Va, reikia pakankamai daug parašų rinkikų, esant dabartiniam sąlygom, kam stengiasi mus ne tik tai valdžios struktūros dusina, bet ir opozicija, visa natariama opozicija, gesina. Ten visai vainuoja. Nežinau, pavyks ar nepavyks, bet kokiu atveju partija bus. Ta tai tikrai esu įsitikinęs, nes ir patirties yra ir... Na, žinau, tiesiog žinau, kad jinai bus ta partija. Tai jeigu net ir nepavyktų mums 20 tūkstančių parašų surinkti, tai yra vis tiek bus partija atsiras po naujų metų. Būtent dėl šito, kad dėl to, kad mes kelsim Eriką Švenčionę. Taigi, idėjų plėtra ir partija. Kairioji. Tai manyčiau, kad yra pakankamai svarūs tikslai, kurie leistų, dėl kurių verta apskritai kažką judėti, apskritai kažką daryti. Na, plius dar toliau, ten kiti argumentai, apie kuriuos vėliau ir pašnekėsim. Tai vienintelis dabar du yra dalykai, ko reikia dabar šitam tikslui pasiekti. Pirmiausia, aišku, tai žmonės. Tai kadangi negirdėjot viešo tokio raginimo, pirma buvo tik tai telefoniniai skambučiai tokie, tai vienam, tai kitam. Tai dabar viešai sakau, visi, kas nori, kad šitos idėjos, vat kairiosios idėjos, socialinio teisingumo idėjos, būtų gyvos, skambinkit, rašykit, prisijunkit. Tai pagrindinė veikla bus yra nukreipta į parašų rinkimą. Tai ne tik tai yra Eriko Švenčioninės prezidentavimo, bet ir partijos kūrimo. O paskui vėlgi prasėda iškart Seimo rinkimai. Mums reikės vien mandatinių apygardų, vėl tie patys žmonės. Žodžiu, visi, kurie tikisi kažką tęs savo veiklą ir daryt kažkokią įtaką politiniam gyvenime Lietuvos, kviečiu pats laikas dabar prisijungti. Nu, o mum... Anksčiau mes vis tiek kažkokį kolektyvą surinksime, jau jisai dabar yra. Tai mums aktualiausias klausimas bus dabar užstato rinkiminio prezidentinio, kas apie 8000 eurų. Tas bus pakankamai skausminga. Tai va tam užstatui surinkti laikinuoju kasininku pasisiūlė yra, ir džiugiai patvirtinom tą Antano Znatavičiaus. Kol dar nėra įkurtas kažkoks fondas, o galbūt abidvi sąskaitos egzistuos visą laiką. Tai Antano Znatavičiaus sąskaita, kurio nurodysim po šitos kalbelės. Nu, Ana žadėjo fondą įkurt, kai pasveiks, tai negaisras, tai iš karto galit Antanui Znatavičiui pervedinėti pinigus, o paskui Anai, kai bus padarytas tas darbas, bet jį reikia pasveikti pirmiausiai. Va, nu ir kai sakiau, kad mes neorganizuosim kažkokių akcijų, nebūtinai mes organizuosim, bet jos turi būti labai pamatuotos, kad negalėtų niekas apkaltinti ir prisikabinti kokiam griovimais rimties ar ten vėl naują baudžiaką daryti. Bet dalyvausim būtinai kitose akcijose. Štai ketvirtadienį nekilnojamo turto, prieš nekilnojamo turtą nukreipta akcija. Tai nesvarbu, kas organizuoja. Manyčiau, kad kiekvienas, kas tik pajėgia, turi dalyvauti prie Seimo. Be mūsų kažkokių skiriamųjų ženklų,
nes tas gali būti įvertinta organizatorių kaip mūsų bandymas kažkoks tai išjoti arba brendą kažkokį pasidaryti. Nereikia mums tos garbės, čia yra tokia pilietinė pareiga, nesvarbu, kas organizuoja, bet nekilnojamo turto mokestis pjaus visus. Ar tai būtų Tėvynės sąjungos senoliai, pensininkai, seniokai, ypač vieniši, kur gyvena, ar ten bus tų laisvūnų, jiemgi tas pats, jų pensininkai. Visos jis pjaus vienodai iš visuotinės turtą, tai aš įsivaizduoju visi, kas gyvas ir kas pajėgia, kas gali nors net važiuoti atšliaušti, tai turi būtinai būti prie Seimo ketvirtadienį 11 valandą ir ten sudalyvauti. Daug ten žmonių bus, man skambino, bus, be abejo aš bus. Būsiu ir jūs raginu visus būt, nesiruošiu ten verštis į sceną ar ką, bet būtinai reikia būt, kad kuo daugiau masės būtų. Bus ten kam pakalbėti turbūt ir be mūsų, bet būtent privalom visi. Taigi darbai nesustoja, skambinkit visi, kas galit, kas norit pirmiausia ir kas galit nors menkiausią galimybę dalyvaut toliau šitam politiniam gyvenime. Gruodžio mėnesį prasidės parašų rinkimas, bet jau dabar reikia ruoštis, reikia koordinuotis. Reikia pradant koordinatoriais ir baigiant elementariais parašų rinkikais. Va, tie yra svarbiausia. Aš, aišku, irgi pats rinksiu su šeima. Nes čia neįmanoma, vat man labai įdomu, kad tie rėksnėjai, kurie daugiausiai reikia, kiek jie pririnks. Tai nes pats svarbiausias dalykas, tada ir prasidės, vaikščiot per žmonės ir rinkt parašus. Čia pagrindinis darbas. O pliurpt gali kiekvienas, žinot. Tai va tiek norėjau aš jums pasakyti ir iki susitikimo ketvirtadienį. Ten mane sutiksit prie Seimo. Iki.